Raminta Bekešiūtė, 9 mėnesiai kariuomenėje be pagražinimų. Ištrauka. Tvarkos pamokėlės. Tvarkomės kuopą. Visų rankose šluotos, drėgnus servetėlės, grindų šepečiai. Tvarkymasis kol kas kelia chaosą. Kuopė nėra tokia didelė, kad kiekvienas turėtume darbo, bet sėdėti ant kėdės ir žiūrėti į kolegas taip pat griežtai draudžiama. Valoma kiekvieną kuopos kampą. Langus, palangės, kuopos laimėtas taures, radiatorius, dušus, džiovykloje dėliojame batus, šveičiame tualetus, prausiklas. Pranešame kuopos budėtojui, jog šį žygdarbį jau atlikome. Visą kuopą rikiuojamės laukia prie kuopos. Rikiuotėje stovime laisvai. Vadas iš didžiai su pasimėgama ištarė mano pavardę. Bekešiūtė, staigiai bėgi valyti dulkių nuo savo lomos rėmų. Bėgdama laiptais į kuopą, už nugarėje girdžiu komandą atsispaudimų padėti užimti. Sukyla ir stresas, ir adrenalinas, nors nesu tikra, ar jau skiriu šios du savo pojūčius. Galvoje dvi mintis, mane keikia visą kuopą ir padrygti, kuo greičiau Bekešiūtė. Ar gnu spintelį, iešku drignų servetėlių, vis dar nesu įsiminusi daiktų laikymo tvarkos spintelėje. Valau, trinkiu servetėlės į giliausią spintelės kampą, ją žurkinu ir puolu laiptai žemyn. Tansta grandinė. Laikinoji jaunesnioji eilinė Bekešiūtė, leiskite stoti rikiuoti. Virpančių balsu vos išlemenu. Matau, kaip klimas užuliu man merkia akį ir šypsosi. Gerai, pagalvoju, nepyksta. Jaučiu, kad klimas ir žulys ima man patikti. Jie faini bičiukai. Stovim rikiuotėje toliau. Laukiam bado auksinių žodžių laisvas laikas. Deja, niekam į galvą nešovė išvalyti grindų už skalbimo mašinų. Iš rikiuotės išeina pora savanorių, o mes užimam pritupimų padėtį. Jaučiu, kaip nuo mano šiknos nyksta celiulitas. Pagaliau kuopa sutvarkyta. Galime grįžti į savo kubrikus. Girdime budėtojo komandą. Kuopa laukia rikiuot. Turit minutę. Vėl bėgam laiptai, stumdinamės. Dar ne vienas nesusipratėjom, kad taisyklės, kad pirmesnis, kad turizesnis, čia kareivinėse negalioja. Žengdami paskutinius žingsnius iš kuopos, dedamės lauko kepuraitės. Į lauko nedrįsime žingsnių žengti be lauko kepuraitės. Rikiuojamės, pradedame žaidimą klausimėlis. Pirmas klausimas, ar žinot, kodėl jūs išrikiavau? Tyla. Antras klausimas, ar mokat laikytis tvarkos? Tvirtais balsais atsakome taip, tamsta. Klausimai, kaip suprantam, nelengvės. Per trečią klausimą priešais, jis išnyra vaizdas, kaip daromas įspaudimus ar pritupimus. Lakiai vaizduoti nei vietos, nei laiko nėra. Mano vaizdinys nepasitvirtina. Trečias vado klausimas, kas džiovykloje neišjungia šviesos. Tyla. Trečias klausimas kartojamas. Pastebiu, kad tai klausimas pasideda žodeliukas, dažniausiai juos neatsakome, ne vienas neprisipažįstame, nes tikrai ne vienas šioje intensyvioje ir nuovargio kupinoje dienoje neatsimename, kuris paskutinis buvome džiovykloje. Lemtingas vado sprendimas, visi kariai po vieną išmėga iš rikiuotės, bėga iki kuopoje esančios džiovyklos, uždega, o tada užgesina šviesą ir uždaro duris. Perbėgus rikiuotės stafetį perduodame kitam kariui. Visa kuopa beveik visas šimtukas. Ir supranti, jog improvizuojant visi vado sprendimai teisingi.